Sveiki žiūrovai, sveikinamės šiandieną su jumis nuo tam tikro telkinuko. Šiandieną laida bus apie metod fiderį. Kaip sakoma, lengvos, paprastos subtilybės, kaip juo gaudyti. Kad tai nėra kažkas tokio baisaus, pabandysime parodyti, kad tai yra labai labai itin ypatingai paprastas žuklės būdas, bet labai labai efektyvus. Tai va. Metod fiderio temelę ir po biškį mes eigoje po truputį viską papasakosime. Dar ką noriu pasakyti, tai jums, mėly žiūrovai, jūs noriu labai nudžiuginti, kad šiandieną šioje laidoje mes paskelbsime konkursą jums. Konkurso prizai, žinokit, ypatingi ir tikrai labai labai geri, tad laidos eigoje žiūrėkite laidą ir išgirsite kažkuriuo tai momentu sąlygas, bet prizai, žinokit, tikrai norėsit, tikrai patiks ir tikrai daryti iš širdies. Kągi, metod fideris ir jo, kaip sakoma, galima sakyti, pradedančiojo ABC. O dabar ką? Eisime ruoštis įrankių, susitvarkysime žuklavietę, maišysimės jauką, na ir bandysim pagauti žuvį. Dvidešimt gramų. Atstumas nedidelis, užteks 20. Greito man. Greito keitimo. Ir užsifiksuoja. Viskas. Pavadėlis neilgesnis nei 10 cm. Labai svarbus dalykas. Supratau. Na ir viską dabar mes rišam tiesiog. Čia. Uždedam valą greitos jungties. Jeigu nefiksuosim, bus inline sistema. Jeigu užfiksuojam, bus savaime pasikirta. Tai sistema kitaip taip paprastai tariant ir dabar gauna sistema, o kaip atrodo. Pavadėlis neilgesnis nei 10 cm. Kabliukas 10 numerio. Tai. Bet galima dėti ir mažesnis. 12-14 pagrinde. Kibimą jau čia žiūrėti. Ir šeriklėlė 20 gramų. Irgi galima keisti didesnės, mažesnės, priklausomai nuo jūsų gaudamo atstumo. Ir nuo dugno. Dumblo daugiau, dumblo mažiau. Reikia jau tada pagal situaciją prisitaikyti. Šeriklėlės gali būti platesnės, jeigu dumblo daugiau, kad jinai gražiau netaip nuskęstų. Iš tikrųjų, paprastai, tikrai labai paprastai. Tiesiog nereikia niekada bijoti. Kaip sakoma, to fiderio, jeigu matot, kad keliant, traukiant dumblę viskas, tiesiog lengvinkit šeriklėlį ir viskas, ir labai viskas paprasta. Pamatysit, ant kiek yra paprasta metod fideris ir tikrai, gal tai skamba kažkaip baisiai, bet tai yra labai paprasta žuklė. Patestuosim. Kvapas. Geras. Aš nečiaučiu, iš tikrųjų. Nu, intensyvus toks geras, neprasme. Intensyvus, super. Nėra, kad žinai, reikia galvoti, kogi čia kvepia. O čia tai kvepia jo. Bus. Krilis. Krilis. Robin Tikras Redas. Krilis. Aš sakau. Mes dar pabandysim tada. O ir jaukas? Pasižiūrėsim, kaip jaukas šeri. Šeri. Kvapelis jaučiasi, kad labai geras. Sakau, net per maišą, iš tikrųjų, biškį jaučiasi. Baisa. Geras, yra višniktė. Tai vat pabandysim vieną smirduką vadinamą, vieną saldų. Pasižiūrėsim, kuris labiau sudirbs. Jo, labai gerai. Nebloga, tai turėtų dirbti. Pabandysim, jeigu kas nesupranta, tai dviem bazėm gaudyti. Tiesiog
vieną meškerę bandysim ir vieną tašką, ta prasme, gal tada jau kiltis saldžia frakcija, ne, ten, kaip sakant, to kitą smirduką. Žiūrėsim, ar lygiai vienodai veiks, ar kažkuris daugiau gal veiks. Va. Visada žūklės vietoje stengiamės nepalikti šiukšlių. Rekomenduojame ir jums tai daryti. Mes, kaip matote, valą susivyniojom naują, išsipakavom metod feederio šeryklėlės. Turim kažkur maišą, bet giliai užkištas, tai tiesiog, o dabar surenkam šiukšlės, sudėjom viską į kampą ir tikrai būkite visi geri, mylėkime gamtą ir susitvarkykime šiukšlės pas jas. Tikrai nesunku, va, susipakavom, pasidarėm vietą, aišku, pas mus dar yra žūklės tik tai pradžia, bet irgi, va, pasidarykit vietelę, paskui viskas puikiai, nešam, susidedam ir paskui gali išvežti. Visurgi dabar yra konteinerių pristatyta ir tikrai tai nėra sudėtingi. Labai nemalonu iš tikrųjų, kada atvažiuoji žuklavietę ir reikia už kažką kitą rinkti šiukšlės. Nu, nemalonu, bet aš jau tai pratau daryti, nes, nu, kaip kitaip. Bet galiu pasakyti, kad kultūra tikrai auga ir jau kuo mažiau randame tų šiukšlių visur. Tai būkim tvarkingi ir mylėkim gamtą, taigi taip, mesgi joje gyvename, kaip sakoma. Tai va. Na štai, va, tai pradžia. Kaip ir visose žvybose, niekur nepabėgsim, nu ką, reikia pasiruošti jauko. Naudosim peletės, peletės reikia sušlaminti. Naudojam štai tokius plastikinius sandėlius, jos jau labai gerai. Peletės įmerkiam. Kiekvieno gamintojo peletės mirkyti reikia skirtingų laikų, taip kad vienos pusė minutės, kitos 20 sekundžių, kitus pusantros minutės, tai su kiekvienu gamintoju reikia atsirinkti. Tai va. Permirkyti negalima, nes po to bus lipni košė. Bet galima, jeigu permirkiai netyčia, dėti jauko, ne? Yra būdas, ta prasme, kaip ištaisyti klaidą. Sauso jauko dėdi, tada supratau. Kartu ir gaunasi, tada gausis normali masė. Jo. Jeigu jaukas apdžiūsta, jį tiesiog vandeniu pašlaksto. Šiek tiek dar pašlaksto. Na ir kažkim tai buvo. Pamirkiam apie 10 sekundžių ir jau gaunas tikrai lipnėjai, po biškiai tada sausies ir lips, darysis lipnį košį. Bet įsivaizduokit, tai yra, gal aš įsivaizduoju šitą vietą iš tikrųjų labiausiai gazdinantį visi, o kaip pasiruošti tas pelėtės, ne, o kaip iš tikrųjų paprasta. Tai galima padaryti nebūtinai, vat, Virginijus jisai naudoja specialų tokį indelį, va, nusipirkęs. Bet čia, aš dabar, žinai, kaip pamačiau, su kiaurasam čia paprastu galyti. Taip. Visiškai iš namų pasiimt pradžiai, pabandymui. Tikrai taip. Tai va, kokius dabar mes čia kvapu šiandien bandysime? Bandysim krilį ir bandysim vieną saldų. Šeri. Kvepia tikrai baisiai. Baisiai skaniai. Tikėsimės, kad ir karpiuką privilios. Greitai. Matėsim. Ir neduos atsitraukti. Išlaikys karpį taške, kas labai svarbu. Va, čia tikrai svarbu. Aišku, nebūtinai karpį. Čia, iš tikrųjų, šiandieną mes pasakojom apie karpį. Apie karpį daugiau, bet realiai šitą visą, ką mes rodom, galime naudoti visur. Tiek karšiai gaudant, tiek lyną. Ežerai. Čia visur šitą galite naudoti ir visą tai, ką pamatysite, tikrai daryti reikia visur tą patį. Niekur čia nieko skirtingo nebus. Na ką, va, jaukus pamaišėm. Aisim, dėsim, metimus darysim. Parodysim masaliuką, kokį naudosim. Patarsim iš tikrųjų gal mūsų favoritus, kuris labai veikia visur. Tai va, kol kas tiek. Tu, senas geras, kaip sakama, prietaras. Paspjaudai geriau kimba. Štai taip, turim paruoštą šeriklėlę. Ką, darysim metimuką? Nusiskandinam būtinai valą visada, bet kai nėra didelio vėjo nebūti. Ir ką, gyvo? Jau mes žvejojam. Tai va, dabar ką norėčiau papasakoti, kad kaip sakiau, kad metod feederis yra labai labai paprasta žvejyba.
Žiūrėkite, kiekvienas, kuris pradėsite žvybą, nuo ko galite pradėti? Kad neprisipirkti ir labai nebrangiai, ne, tikrai, kad pigiai viską galim padaryti, tai va pasižiūrėkite į mano grinai įrangą. Tai yra kėdutė. Va, paprasta, paprasčiausia kėdutė. Jinai kainuoja labai nebrangiai. Žiūrėkite, jinai va taip va susilanksto. Ir jinai matot, kiek užima vietos. Ant peties susidėjai. Viskas. Dabar ta kėdutė, jinai aišku nėra tokia ir paprasta labai. Bet, nu tikrai yra jų pirkti visur, visokiausių. Va. Mano aišku, ta kėdutė yra padaryta, kad meškeriai pasidėti. Nu, papildomi tokiu metalu. Tai va, žiūrėkit, aš atsisėdu. Atsisėdau. Jeigu kažkoks purvynas, nu, tiesiog gal vieta kažkokia nepatogi. Va. Užsidedu meškerytę. Pamato. Va. Viskas. Meškerytė stovi. Toliau. Galima naudoti kuoliukus arba stovelį. Čia jau skonio reikalas. Aš naudoju stovelį. Gal tada va tarčiau biškį parodysim, kas yra patogu ir paprasta, kad stovelį pasistatysime bet kur, ant bet kokio grindinio, ta prasme, ir va, jisai labai lengvai pasistato. Tai tiesiog, kai rinksite stovelį, pasižiūrėkite, į ką reikėtų atkreipti dėmesį, kad gal va šitos vietos, kur kojas įsiskleidžia, būtų užstiprintos. Jo kaina irgi nebrangi ir, pavyzdžiui, jeigu dėti ant kuoliukų meškerę, ar ant stovelio, nu, kuoliukai vis tiek, normalūs kuoliukai, kurie įsisukas į vidų, nu, ta prasme, susiriegiu, nu, jie kainuoja, aš nežinau, dabar nuo 5 iki 10 eurų. Vis tiek, jis dvi meškerės daleiskim naudosit, ne, nu, tai kainuos apie 40. Tai tas stovelis, irgi jisai nėra čia brangus, 20, gal 5 eurai, kažkas to. Tai viskas. Toliau dedamės, va, aš vadinu grėblį, ant ko pastatyti meškerę, tai iš puto plasto, negadins jūsų meškerės, viskas gražiai, va, visas pradžiamokštis, ko reikia fideristui. Apie fiderį, nu galiu dabar ir apie fiderį papasakot. Tiesiog turit fideriuką 3 šiam, aš naudoju 3,60, metimam iki ten 60 metrų, pilnai užtenka iki 70-80 gramų užmetimo testo, kad būtų, ir kuo puikiausiai valą, monofilamentas 0,2, 0,26 kokie, viskas. Nusipirkot pelėtėlių, jau matėt prieš tai, kai pasiruošėm. Susidedam į indelį, paskui dar parodysim, kaip metimą padarom. Kiba, oba, yra, va, bekalbant turim ir pirmą žuvį. Super. Va, čia smagumas, bet gražas, kaip ir reiškias, jaukas ir pelėtės sudirbo labai greitai, nepraėjo net kelios minutės. Kiek čia? Bet iš tikrųjų kaip greitai. Porą minučių. Vadinamas smirdukas suveikė, krill. Pelėtę sumaišėm su jauku. O kas ten matėt? Kas ten tokio? Au, šį kart ne karpis. Nieko. Bet esmė, kad žuvytė atėjo. Ne, kad mes pagavom. Kuoja parodysa. Žiūrėk. Pagavom kuoja, tai viskas tvarkoj. Nenorėkim pradėti nuo didelių žuvų. Tai tik pirmas metimas. Susišersim dar tašką. Bet ką pastebėjau, fideriuko viršūnėlė labai puikiai dirbo. Man irgi. Net, vat, matot, smulki žuvytė, o viskas idealiai matėsi. Gerai. Žuvytė atgal. Tuo jūsų taisys ir naują. Tai va, pabaikim tą mintį, kad visas mano šitas komplektas, nu kiek jisai čia kainuoja, ta prasme, ir stovas, greblys, ir šitas 60 daugybė eurų. Kotelis irgi kažkas, nu, apie 70 kanalas. Tikrai galite bet kuris sau tai leisti, ir jeigu esat pradedantysis, atsiminkit vieną dalyką, kad svarbiausia, kas yra čia. O jau ant ko jūs padėsit visą tai, tai yra, ta prasme, aukti mes galim. Aukti ir aukti ir aukti ir prisipirkti viską, bet tikrai galima minimaliom sąlygom visą tai daryti. Toliau dar biškį apie niuansus papasakosim, jeigu ją. Ip, turiu. Ir gėlį. Reikia padėti. Reikia nors daryti papasakyti. O, važiuoju. O, jau nekuoja, jau karpiukas. Po dviejų kuojų.
Po dviejų gerų kojų karpiukas. Reikia prisiminti, kaip karpį traukti. Štai šeši metai be šito žuvies. O tai spaudžia. Ir kaip kotelis šitas dirba? Kol kas man smagus jis iš tikrųjų. Nu, va, žuvį tai tikrai laiko matau. Neprišnekėti reikia. Išlaikyti reikia žuvį iki galo. Žolės. Irgi nekvaili. Kaip sakyt, čia yra jų namai. Slepiasi. Čia yra jų namai. Gerai spaudžia. Laiko jis nevaliai. Nu, biškiai, šiam daviau pasportuotą, dabar aš varysiu. Dabar tu sportuosi. Dabar aš jau jį. Gerai, eina dirbais ten. Šakose. O, šitas garsas geras. Žiūrėk, jis įvėjo į šakas ir nereiks pabėgti krantu biškį. Pasportuosi. Nes ką žinas, ar išėjai, žinai. Nu, tavo tokie šakai yra ir tą kliuvinį ir iššovė. Nu, tai čia nieko baisaus, galim pasportuoti. Dabar galvoju, gal padėti. Jo, matau, kad jis neišėjus. Šiaip. Gal jisai... A, yra dar. Laikykis. Man šitą... Kliuvinį, kaip sakoma, pašalinti reikia. Nu, pirma žuvės reikia vargti. Ekstremalai. Čia vadinasi žvejybos ypatumai. Vadinasi. Pavark biški mariukai. Čia irgi reikalas. Irgi nuo užsilpa. Dar žuvis yra. Sarginiai. Dar spaudžiu. Aš jis trapu. O dabar bus jam. O, gražus karpiukas. Variamba. Vartingai, gražiai. Na ką, įgūdžių matosi, dar nepraradau. Aš atsimenu, kai laukiniam gaudydavau, būdo, kai duoda į nendrės, tai aš tiek prisibraidęs. Tai va, jau su manim visą laik taip. Va, irgi, kaip matote, su vandeniu. Pripylė į matą vandenuko. Kam to reikia? Kad žuvytė, to dabar perduosim. Tu reikia, kad karpis, o gal pabandyti ložę, gražiai seksim. Čia vadinasi kabliukai be užkarpėlių. Kas bijot, kad pabėgs, matėt? Vat kabliukas be užkarpėlės, kaip jis atrodo. Taip, ir kuo puikiausiai laikosi ir... Mes dar šitos temos nepalikėm, bet galim dabar ir paliesti, žiūrėkit. Daugumą ežerų ir visur, jeigu nenorit žalot žuvies, arba, pavyzdžiui, gaudot pas save tvenkinyje, ne? Nu, tiesiog ir jūs ją paleisit. Naudokite be užkarpėlių kabliukus, taip nežalosite taip žuvies ir neišplėsite jai taip lūpų.
O kas liečia lūpytės, mes turim... Būtinai. Žiūrėkit, yra toks dalykas, jeigu, kaip ir sakau, jeigu imsit savo žuvį, tai nereikia čia jokių ten tų gydymų ir ten saugojimų ir taip toliau, bet jeigu žvejojat ten ežerė ir imat savo, ne? Bet jeigu žvejojat, bent leiskim, savo telkinį kažkokiam, kad ir savo tvenkinukę, ir norit, kad žuvis būtų sveika, labai netgi rekomenduojama, štai, yra tepaliukai, vadinami antiseptikai. Firma čia nesvarbu, nu, nusipirksit kažkokį ir va dabar žiūrėkit, kur karpiukas matot, va, čia buvo pasikabliukas, įsmeikt šitą vietą, atsargiai žiūrėkit, va, su antiseptiku patepkim, būtų dar gerai krapštukas ausų, kaip vadinamas, bet labai gerai, patepam ir čia yra vaistukai, kurie padės jo lūpai greičiau sugyti. Tikrai naudot reikia ir kaip sakoma, mylėt žuvį. Dabar žiūrėkit, žuvį išimam iš sieto. Gal atsisuosiu čia. Kam dabar naudojamas matas? Čia žvejybai paprastai tikrai nereikalingas dalykas, bet kada jeigu norėsit atvažiuoti į kažkokį telkinį, o draugė turi. Taip, į kadrą būdu. Tuo išpuls, ar į tvenkinį, tai žinokit, labai patogu, jeigu norit su žuvim padaryti fotosesiją. Arba kad ją apsaugot, kad jinai nesimėtytų, nesivartytum kažkur žandžolės, ne? Žiūrėkit, prisipilam vandens, pasidedam žuvis, karpis jaučiasi ramiai, jisai gauna daug mažiau streso, plus jisai nesusižaloja į kažkokį žolės daužydamasis ir taip toliau. Tai vat matas tam reikalingas, kad apsaugoti žuvį sveiką ir saugį. Nu ką dabar? Nežinau. O, atsiprašom kolega, vat parodysiu kibimas. O kaip gražiai meškerytė juda, lenkiasi, nu ką, reikia ištraukti ir man. O, kaip gražiai. Lenkės, tuoj perimam kamerą atsargiai, po tuoj aš patraukiu, nu va, nu, pradėsim žvejoti, jau matau, po truputį. Bet taip, lėtai, re, hop. Tuoj, meškeriai į šalį. Aš iš pradžių galvau, gal gulbė čia jau. Kolega, gulbė, ten turbūt irgi kibimas buvo, bus duplėtas. Nieko, jeigu ką, tu įtrauksim duplėtą. Statysim ant štatyvo, kaip sakoma. Nu kaip, tas jausmas. Paprašysiu samtelio. Samtelis bus. Tuoj sudėsim du karpius, pasidarysim gražią nuotrauką. Štai samtelis. Opa, ant štatyvėlio. Tai iš galo, kaip visada. Ne, nu tai taip. Reikia parodyti, kas aš toks. Va, duodam tiongo, kaip sakom. Karpį trauk, kaip matot, užtrunka. Trunka. Jisai nėra toks. Jau mūsų... Ir jėgos traukiant, kad negalima naudoti. Negalima, reikia jam duoti vargint. Teisingai. Karpį reikia atsargiai, pabėgs, neforsuokit, gražiai prisivėskit. Ir kabliukas taip pat naudojamas be užkarpėlės. Ir va, matot, dirba. Va, žiūrėkit, kabliukas be užkarpėlės, taip pat ir kuo puikiausiai viskas išsitraukia. Nu va. Saugiai padėtas. Saugiai du draugai vis po kito išvažiavo, nu ką darysi, tuoj mes juos gražiai atkabinti ir babučiuosim, kaip sakoma. O. Pas mane atsikabino per greitai jungti kažkodėl, bet nieko. Dar ir geriau, neplėši lūpas kitą kartą. Va, gražiai. Išimsime. Suprantu, kur kamlys. Gal jis ir be giliai. Ai, viskas tvarkuoja. Ai, jisai iš jo... Atsikabinės. Gavosi, kad... Nu, vėlgi mata žuvį, streso neduodam. Viską gražiai susitvarkom. Va, vergelį padarysim nuotrauką.
Na ką, pelėtukės veikia, žiūrėk. Ant kokios tau išėjo, ant kokio kvapo? Čia smirdukas. Ir man smirduka, nu, kol kas man bus įdomu. Nieko, po to bus ir vyšnė, ir žiūrėsim. Braškė, ir avietė. Gerai, susidarėm, 5-5, maladės, startas yra. Na kągi, žadėtasis konkursas. Ir kaip žadėjau, jisai bus geras, pasižiūrėkite. Aš atsitūpsiu. Štai kiek prizų. Ir pradėsime nuo trečios vietos. Prizinės vietos 3. Taigi, trečia vieta bus kepurėlė ir puodelis. Vardė, kukučio ir mūsų RFS'o bendras puodelis. Antra vieta. Marškinėliai. Feederio Method Feederio gerbėjom. Būtent jums, va žiūrėkite. Marškinėliai. Tada kepuraitė vėlgi. Bei naujienos pelėčių rinkinukas, tai kaip maišelis. Bandymui, būtent jums, testavimui. Jau užteks tikrai ilgam. Patikėkit manim. Ir pirma vieta, tai čia yra jau tikrai. Tikrai jau nuostabus prizas, tai yra puodelis. Kepuraitė. Method Feederiui skirtas jaukas. Ir dabar žiūrėkite džemperis. Bet ant džemperio kol kas nieko nėra. Jis yra tuščias, tiesiog raudonas džemperis. Laimėtojas, kuris laimės pirmą vietą, galės su mums susisiekti ir paprašyti, kokios tik tai nori. Ko virgi? Užrašas koks nori. Va. Viskas pagal jūsų pageidavimus. Ko pageidausit, tą padarysim. Ar ant priekio, ar ant rankovių. Jau jūs įsirinksit pagal save. Ar mamos nuotraukų, ar tėtės. Jau ko nori, tą darysit. Ar žuvies. Tai va tokie prizai. Dabar sąlygos. Jeigu norite dalyvauti šiame konkurse, viskas labai paprasta. Po video rašykime paprastą komentarą. Kukutis, brūkšnelis, mivarė. Viskas, jūs esate dalyvis. Jeigu dar paspausite prenumeratą mūsų puslapio, visiškai bus nuostabu. Taigi, sėkmės visiems konkurse ir nežvyno žvejybose. Kągi, vat, kaip matom, nieko mandro nereikia. Kėdutė, stovelis ir žuvis ateina pati. Aišku, jaukas geras turi būti. Bet kaip ir maišėm, sakėm, kad kvapas tikrai geras, aštrus, jis, nu, ta prasme, matosi, kad tašką pastatė. Jo, iš tikrųjų teko pavargti, vat, ką ir sakiau, nebijokim paieškoti. Atstumo, tolumo, kur ta žuvis laikosi, bet va dabar labai greitai antras išvažiavimas iš to pačio taško, tai panašu, kad bus smagu. Bus smagi žuklė. Iš krantą biškiai atsileidžiu stabdinės. Kartais mėgsta paforsuoti iš krantelį. Va, matot, ką jis daro. Tai va, jo, tuos mėgiamus dalykus. Profesionalai nepataikiau. Na va. Gražiai, tvarkingai. Turime, sakiau, su didesne žuvimi. Hebrytė, nu, neforsuokit juos. Duokit. Dar vienas gražus žvynius. Jo, duokit jai, tai žuviai. Duokit išsidūkt, kaip sakoma, tegu jinai duodasi, tegu leka. Duokit ją pavarginkit ir tada viskas puikiai, labai gražiai įsitrauksit. Nelupkite per jėgą. Na kągi, dar parodysim vieną tokį saugų paleidimo būdą. Kaip mes darom. Galima žuvį paleisti iš rankos. Galima, jeigu taupot laiką ar dar kažką, tiesiog iš samčio. Va, įleidom. Viskas, žiūrėkit kaip gražiai. Išplaukė ir atėkarpiuk. Va, ir viskas savo.
ramiai, tvarkingai, be jokio streso žuviai. Liuks. Dabar pažiūrėsime, kaip gaudo šiek tiek pažengę žvėjai. Ir, kaip sakiau, galima čia aukti ir užaukti visur. Tai vat, pavyzdžiui, dabar yra kėdutė. Vat irgi turi kėdutę. O matote, kas patogus staliukas yra. Dabar pafilmuosim, vat, kas aktualu, kaip dedasi jaukas į tą šėryklą. Vieni naudoja moldus, aš nenaudoju. Moldas, taip pat sakysiu, va šitas va, yra daiktas, kad būtų aišku. Va. Jį galima pridėti pašarų ir įspausti šėryklą. Nu, jauko, ta prasme. Galima ranką. Tiesiog ranką. Iš tikrųjų, visiems gal daugam patogiau yra ranka, bet čia yra pripratimo reikalas. Ir ką, duosim dar biškutį. Kokio tai skystalėlio. Saldaus. Čia papildoma jau duosim. Taip, dypo vadinamo. Jis duoda kartu ir debesėlį. Daug nereikia, truputėlį. Na ką, ir viskas. Šėryklėlė paruošta. Mesim. Matot, kaip viskas atrodo. Dabar patys populiariausi gal tie vis tiek dėlę metų gaudai. Kvapeliai, kaip sako, prisidėjęs šį matau visko, bet aš tai rinkčiausi šitą šokolado oranžą. Aš man visą laikydavo geriausiai, ne, ir net ir siūlyčiau. Atskleisim viešą paslaptį, realiai geriausia. Jo, visiems pradedantiesiam pirkit šitą, tikrai nesuklysit. Tiek linai, tiek karpiai, visą žuvis įmėgsta, tiek kojos stambios. Čia tikrai jau nesuklysit, kaip sakom, ir bet būna visko, reikia tų kvapų turėti tikrai keletą gal ten. Sveikime taip, turi būti. Kėdutė, kuom gerai su atlošu, kad būna tokių dienų, kad nekimba kas 2 minutės. Tai norisi truputį patogumo. Pailsėti. Taip. Tai aišku, mano sakau variantas tai yra tikrai pradedančiojo, bet jeigu jau jums patiks, jau jums, nu, ta prasme, jau jūs susikabinsit iš tai žvejybai, tai faktas. Faktas geriau tada nusipirkti va tokią kėdę, tu sėdi vienoj vietoj, meškerytė padėta, tai va. Bet žuvies pagavimui, sakau dar kartą, tai įtakos turi, neturi jokios. Dabar toks klausimas gal aktualus irgi žiūrovui. Gerai, padarome timo, kiek vienam taške mes laikom. Sakykim, priklauso nuo vandens temperatūros, nuo žuvies aktyvumo, nuo kibimo, nuo, sakykim, kaip žuvies juda. Tai jeigu nėra jinai labai aktyvi, galima daryti išlaukimus iki 10 minučių, kartais net ilgiau būna. Jeigu jau žuvis aktyvi, jinai taške maitinasi, tai realiai turėtų būti kas 2 minutės permetimai. Dažnai. Dažnai. O jeigu jau pilnai jinai ten kimba, tai realiai meti ir meti. Meti ir draukė. Taip, kaip kada jau įdirbi tašką. Nu, gerai. Liuks. Nu va, labai gerai, kaip gaudai metod feederį, tai arba feederį metodų pavalgyt. Griliukas lengvas. Tuo jau sudegs. Pridėsim dešrelių, pasistiprinsim, kad karpis mūsų neįtrauktų, toliau žvejos. Matytų kaimynai. Tyliai, tyliai. Ir ištrauksiu. Banga. Kaip banga tvaro. Kaip įdomiai eina. Įdomiai. Pavargo jau suvaržiu. Pats ateina. Pats jisai ramiai savo. Karosas. Karosas. Dar įdomiau. Geras. O. Perdodama stafetę. Karosas. Karosai mato, gal nedėsim. Galima čia gražiai. Gražiai mes jį bet gražus karosas. Toks į laukinį panašus. Laukinį karpiuką. Gerul. Lūpą, matai, tai esu. O tom gerai yra šitie be užkarpėlių, kad... Tai aišku, jie niekur neįsikimo, iš tikrųjų labai gerai. Jo, gražus karosas. Pala, gal fotkį padarysime. Op, op.
Gerai. Ate, draugas mielas. Jis dar nori čia pabūti. Dėja. Dešrelės tik dviem. Jo, mes dešrelės tu įkepsim. Va, dzūkiška vakarienė. Dzūkai susitiko į dzūkišką jau kepam. Ne vakarienė, o pietų, tai nusišnekėjau. Tai va. Kągi turim? Ką čia turim, gal galit pakomentuoti? Norėčiau pakomentuoti, kad turime žuvį. Ir aš labai džiaugiuosi meškerę. Ir džiaugiuosi, kad Robin Redas veikia, jis dirba. Veikia, ne, pasirodo. Jei. Na va. Labiausiai tai džiaugiuosi, kad radau tašką, iš kurio trečią žuvį jau traukti. Dar džiaugiuosi, kad prisiminiau, kaip tą žuvį traukti. Čia nelydeka, žinai. Ten yra toks posakis, žinai, kad toks negražus, kad nepamiršė. Ką išmokai, to nepamiršė. Biškiai pagražinom. Šiaip žuvis, sakau, yra labai nekvaila. O, turim. Turim daržuose. O dabar lauksim, kol išėjai. Stovė. Stovė. Aišku, galvau tokioj labai vieteliai, tokioj įdomioj, kad o, išėjo. Dėl to toj vieteliai ir yra šakos, kliuviniai visokie ir, pavyzdžiui, jeigu įeina, kada karpius gaudai, pastovim, palaikom, karpis jis yra masyvus, jisai žvalių pats išeina. Tai reikia tiesiog kantrybės, laikai, ir jeigu įėjo žolės, nelupkit, palaukim, ir jisai gražiai pats įsivairuoja. Va, dabar matėt irgi, įėjo į ką. Wow, kaip įėjo gražiai šoną. Duoda viškai. Nu, duokime jau, duokime. Nori būti piktas, jeigu pyksta. Ja, smagiai. Bet prieš krantą jie visi laiką duoda. Opa. Duoda, duoda. Nenori pasiduoti. Gerai, meškerytės dirbinėja. Up, up, up. Na, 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 na. Gerai, gerai. Iššoko. Kas labai gerai plūdė ant graipšto galvos, tai palengvina laikymą pačio graipšto. Viskas. Štai. Gražuolis. Na, kaip matot, va. Be užkarpėlės, įsivaizduokit. Kai įlenda, dar ir išėkšite. No, no, no. Piktas, piktas, pyksti nieko. Tuoj mes tai greitai paleisim. Išsimėsim meškerytę ir paleisim. Principas pagavai paleisk. Teisingai. Kaip gražinėje. Vat už to visas grožis tame ir yra. Jo, tai iš tikrųjų yra labai faina ir smagu tikrai žuvį paleist. Visi sako, kam jūs paleist, pabandykit kada. Pamatysit, tai iš tikrųjų nėra vien tas tik malonumas, kad jie atraukt. Man tai labai smagu ir paleist. Paleidai ir, irgi yra emocija ir smagu, kad tu jai leidi gyventi toliau. Na ką, ruošiam taisom ir metam. Na va.
lauko virtuvė. Pupelių pašildysim. Dešrelių, agurkų, normalų žmonių. Užkasim ir toliau varysim. Bet akilai vis tiek stebim. Gal kas iškeps. Toks biškai gražesnis. Bent sudaro tokį įspūdį. Pats gražiausias. Tai žinai, iš pat pradžių. Kartu, kai jie stiprus. Į kitą pusę. Šamas. Šaminėm. Šama. Kurėjimą, tai kur net? Jis eina kur, ten, kur ir mano visi eidavo. Sakau, jie čia gyvena, jie žino, kur jie maitė. Į šoną, į šoną. Ir nuėjo, gerai, tą pačią vietą, sakau. Čia jau į namai. Aikite pas mane, du aš tau padėsiu. Sutrai pats. O, bangelė. Šiandienos big fish'as. Kol kas. Tu nepasiduosi? Nekyla, ne? Stipras. Buvo. Būna kartais nedideli, bet tokie labai aršus. Šitas matas ir didesnis. Žvynis. Ne, smisais nėra didelis, bet jo, kaip ir sakau, kad bet gražesnis. Normalus. Per pusę mato jau. Tai va, žuvį mes visą paleidžiam iš karto, nes nenorim laikyti sietį ir kankinti jos. Tai va, taip. Paprastas didelis. Dėjot. Dėjot ir paleidžiot. Ir va, valiau. Pavadėlio ilgis ir kabliuko dydis. Tai kabliukus metodui mes naudojam dažniausiai 10, 12, 14, 16, kartais netgi 18 dydžio. Tai va. Pačio pavadėlio ilgis, nereikia daryti ilgesnio negu 10 cm. Jeigu gaudot karpį, lyną, tai
tikrai užtenka iki 10 cm. Kartais būna, jeigu gaudote karšį, nu galima ir pasilginti. Būna geriau. Tai va. O tų kabliukų, ką žinau, pradedantiesiems aš siūlyčiau nusipirkti, yra tikrai parduotuvėse, pirkti po 10, man atrodo, vienetų, surištų jau paruoštukų. Tai pradžiai nusipirkus tikrai yra labai gerai, nes jūs turėsite pavyzdį su tarpais, va tuoj parodysiu, kokiais ta prasme, su adatėlėm, pamatysite, koks ilgis pavadėlio iki kabliukų. O, kaip man telefoną. Tai visada. Ne, nėra. Tuščias kibimas, nu ką darysi, bet turbūt būsiu atradęs tašką. Reikia papasakoti, jeigu duoda man jį papasakoti. Tai va. Tai turėsite nusipirkę paruoštukų, o paskui pagal tą pavyzdį jau susirišite patys namuose. Pavadėlio ten storis 0,18, 0,2, nu jau čia pagal žuvį pasiderinsiu. Nu ir ką čia Mariu veikia? Traukiu žuvytę, laimingas, smaginuosi. Smagiai šiandien, iš tikrųjų, kibimų turim, sėdim. Kas patinka, tai kad va, turim laiko ir su Virgim pakalbėti. Nėra to tokio, kad vienas po kito, bet stabiliai. Kas kažkiek minutėlių turim po kibimėlį. O. Ir savo. Ir labai smagu, kada stiprios žuvys, vat, kotus susibandyti iš tikrųjų, nes su šitų kotų gaudžiau žiobrį. Žiobris, aišku, stiprus, nu, bet jisai iš kitos galimybės. Galiu paneigti kelių žmonių nuogastavimus, kad sakė, šitai kotai karpį nelaikės, bus labai blogai, tai kaip matom, tikrai jisai laiko. Visą laiką prie kranto. Šiaip su kabliukais dabar pažaidžiau. Buvau įsidėjęs 18-uką gal netgi. Dar važiuoja. Bus tai kibimo. Biški šiek tiek pasididinau. Va ir sulaukim kibimo. Va, meškerė puikiai vargina žuvį ir sakau. Ir nevargina žvejo, kas yra svarbu. Žvejo ranka. Ne, tiesiog, sakau, buvo daug tokių diskusijų, kad čia nelaikės, čia ta meškerė netinkama. Mane netinkama. Tikra kartinė žiklė. Mytė važiuoja, tai jautė žviega, gerai. Gerai. Nu, jis turi žiegoštis. Matys ne kosminis, bet defektas. Meškeriai teriečiasi. Šiek tiek poiliuko. Tas kabliuko padidinimas. Panašu, kad mat. Davė savo. Opa. Tai kas gerai be užkarpėlių, tai nupasaka. Paimė ištraukį. Kad ir į pirštą kablys įstriks, be užkarpėlės jokių problemų. Va, nesenai. Čia vat buvo tokia situacija, gaudėm šituos starkius ir įstrigo kablys, krito, žinai.
ir su užkarpėlė. Atgal nieko. Patikėkit, dantis sukandęs persiveriau. O čia būtų ką? Ištrauki ir ištrauki. Čia. Gal labai palaukit. Lupytę, lupytę patepkim. Būtinas reikaliukas. O, gražiai. Mylėkime žuvytę. Viskas. O dabar žuvytai ate. Ką, pažiūrėsim, kaip jaukas pasiskirsta vandenyje, numesta šerifą. Jo. Šeriklą pridedam vilko, įdedam į vandenį ir žiūrim, kas darosi. Kai jūs užmetat, matot. Ir jaukas yra, burbuliukai visokie eina, verda krūtą. O, kaip jisai skirstosi. Gražiai. Jo, jo. Tai irgi rekomenduotina pasibandyti, nusipirkus, nežinoma, kažkokį pelėtę kainai daro, kad jos nepermirkint, arba ne per, arba kad per sausa nebūtų. Mes galim parodyti pavyzdį. Kas atsitinka? Kas atsitinka, jeigu, pavyzdžiui, permirkot. Mes tiesiog per daug vandens pripylėm į vieną ir pamatysit, koks yra skirtumas. Realiai jinai gaunasi. O, padarom kukulį va, ir padėsim šalia. Ir ta košė, va, pamatysit, jinai va, tai va. Taip neturi būti. O, jinai stovi ir stovi. Dėlis ir šeriklos košė jaukas neiškris. Jo, jisai neišbyra, jisai sulipo ir ten yra. O turi va taip būti. O ne taip. Tai čia irgi pasižaiskit, va, pasimkit į vandens. Bliudelį prisipilkit ir tiesiog pabandykit sausą pašrasį, tiesiog pašlakstykit ir pasižiūrėkit, kaip jis dirba. Jeigu matot, nedirba, gal dar padrikint. Nu, visokius variantus reikia padaryti, bet teisingas variantas yra šitas. Čia yra negerai, čia tiesiog labai užtruks daug laiko, gali būti ir labai ilgai jisai neišbyrės, o tai negerai. O jeigu taip atsitiko, tada reiktų dapilti jauko. Į tą šlapę, kuris va toks, va, tiesiog dapilat jauko, sauso, permaišot ir situaciją jūs ištaisysit. Irgi nėra taip blogai. Tai va, tiek va. Žiūrėk, pelėtis. Aš naudojam į vardą gamintą, tai jas atsidarėjai, bet va yra užsektukas. Ir vieną žuklę nesinaudojai, kuo puikiausiai jūs atsidarėjai, parsivežinama. Kitai žūkliai. Kroks daiktas. Labai fainai. Aš skaitykit šiandien per visą dieną. Nei pusės to pakelio nesinaudojau. Užsimaišai porcijytę tokią nedidelę. O. Ir liuks. Na kągi, žvejyba mūsų baigta. Krantas tvarkingas. Šiukšlę susirinkom. Kaip ir žadėjom. Ir dabar staigmena šitam žmogui. Staigmenos gerai. Staigmena šitam žmogui. Ir esmė kokia. Mivardė, kaip sakoma, ir internetinės parduotuvės Lucky Tackle vardu. Šis žmogus man, kaip sakoma, aš įpareigota šiam žmogui Mivardė ir Lucky Tackle parduotuvės vardu išventinti į Mivardį šeimą. Ir perduoti turiu, nes jeigu neperduosiu, tai gausiu dėlnių. Fiderį, kurio jis labai norėjo. Dovanų. Bei šeriklėlę. Taip, ačiū. Tai va, sveikinu. Kaip matote, Mivardį ir Lucky Tackle nepalieka tikrai abejingų. Ir
žmogus pasistengė, norėjo. Svajonės pildosi, pasirodo, kad... Norėkit ir jūs. Teisingai. O ką, pas mus laidelė pabaiga. Viską susitvarkėm, žuvies pagavom, labai smagiai pažvejojom iš tikrųjų. Tikiuosi, manau, tą, ką parodėm, pakankamai bus pradžiai kiekvienam iš jūsų. Ir tikrai sakau, bandykite tą metod feederį, labai pigi žvejyba gaunasi, tikrai nebrangi. Vat matėt, kaip minimaliai viską galima susipirkti, kaip aš sėdėjau. Plius, kas man patinka šitoj žvejyboj, žinokit, tai yra labai švari žvejyba. Žiūrėkit, rankos švarios, visi laiką nusiplauni, rankytės, metimukai, viskas, meškerės švarios, viskas švaru, gražu, tai pasaka. Kam patiko, ką? Spauskite laiką, prenumeruokit kanalą. Ir rašykite komentarus, jeigu kažkas dar buvo nesuprantama ar kažko norit paklausti, tikrai atsakysim. Būtinai, o dabar ką, mes dedamės daiktus į mašiną ir važiuojam namo, o jūs laukite kitų laidų ir iki susimatymo ar neižvino žuklėse. O, turim gražų žvynių, matosi aktyvus. Nenori į rankas, o opa, nenori, va tam reikalingas matas. Tai. Šoka. Ir nesu, o, koks gražus. Nesužeisi. Piktas. Ką,